C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Rokai, jeigu gerai suskaičiavau 4,5 valandos nuo rungtynių pabaigos iki jau dantukų sutvarkytų, gal galite papasakot, kaip viskas atrodė, tas visas procedūros, važiavimai ir taip toliau? Dabar čia iški kramsnuoju tokį, nes reikia prižiūrėti dantis, liepia daktaras, bet šiaip įdomiai viskas, nes po rungtynių iškart sakė, kad yra užsakyta jau suderinta klinika, gera klinika, kur iš pradžių net nežinau, kur aš ten važiuoju, kaip ten viskas bus, bet kai nuvažiau, žmonės tiesiog penktadienio vakarą, nei jų darbo valandos, nei tiesiog turėtų būti laisvas savaitgalis, bet mane priėmė šiltai, kruopščiai sutvarkė, apžiūrėjo, nežinau, labai viskas ilgai užtruko, bet labai sklandžiai ir tikrai, dabar tikrai smagiau su jumis bendrauti su normaliais dantim, negu buvo per rungtynės, tai tikrai dėkui tai FI klinika, kuri pagelbėjo man ir smagu, kad dabar var su visais dantim. Suderino, tai toks Prometėjaus fizinio rengimo treneris Valčiukaitis, jis su Justu Grainiu susiderino, tai bet pirmas žmogus tai jisai buvo, tai jam padėkos. Akis pamušta, dantis pakeisti, kaip iš karo grįžęs. Jo, toks dabar jokaujam, bet kažkaip ir pamušta akis, pamušti dantis, bet dabar vėl dėl bronzos reikia žaisti. Nepasisekęs karas. Matau nuotaiką dar nelabai. Pasitaisė ar ne po vakar? Nelabai, rūbinė irgi liūdna, visi tokia, nežinau. Žinot, tas iš prieitų metų jau pamenu, kai reikėjo žaisti vėl prieš Olimpiakose dėl trečios vietos, tai nežinau, Eurolygos tas dėl trečios vietos žaisti, dėl nieko kažkaip. Visiems nei motivacijos, nei. Visi tokie po tų vakaryšių rungtynių nusiminę, nežinau. Ar reikalingos tokios rungtynės, nes kažkaip motivacijos, manau, nei iš mūsų, nei iš kitos komandos pusės nelabai yra, tai ir mūsų žaidėjai irgi tokia nuliūdę. Rokai, ilga naktis, pavyko kažkiek pamiegot, pailsėt ar tą laiką? Pavyko. Aišku, ilgai teko ten pas gydytojas, odontologijos būti, bet nežinau, gal šiaip ir ramiau miegojęs po visų tų procedūrų dantų, nes taip ramiai pagulėjau, pamašiau, nebuvo laiko, kaip pasakyt, per daug aš pergyvenau dėl tų vakarykščių rungtynių, bet sumušti dantis, tos pralaimėtos rungtynės kažkaip visos sudėjo į vieną, tai gal ir į naudą išėjo pagulėti tiesiog odontologijos kabinete. Biškį pabijotų adatų, bet manau, kad kažkaip ramiai užmigau, manau, vien dėl to, nes išvargino tas visas odontologijos procesas. Tarp išvadų turėtų vakarykščių, kas nepavyko vakar? Aš manau, kad, kaip visi pamenom, praeitų metų scenarijus vėl kartojas. Turėjom plus 6, Belgrade turėjom plus 11, antroji pusėj paleidom vėl tą kontrolę. Ir aš kaip pasikartosiu dar kartą, ketvirtam kelinį vėl veteranai jų sužaidė, kaip turėjo sužaist, kaip visi tikėjomės, kaip jie sužaist, bet mes tam ir ruošėmės, bet jie vis tiek iššovė ir nežinau, kažkaip dabar sunku kalbėti apie tai visą, bet nežinau, tiesiog vėl. Tas pats scenarijus antrus metus iš eilės, tai sunku kažką ir pakomentuoti, nes mes visi suprantam, kur buvo klaidos ir mes visi suprantam, ko negalėjom leis Madridui, bet tą leidom ir turim tą patį rezultatą. Vėl žaisim dėl trečios vietos ir nemanau, kad kažkas yra patenkinti iš mūsų komandos. Turint omeny Realo nuostolius ir tik, kad buvo Kaune finalo ketvirtas, vis dar yra Kaune, ar tai skaudesnis pralaimėjimas negu pernykštis?
Jo, manau, kad jo, nes ir viduj tikrai galvojam, kad tikisi labiau žmonės iš mūsų, mes Kaune. Play-offose žaidėm prie Žalgirį, irgi toks, visi ženklai dėliojas, visi tokie dalykai maži dėliojas, kad šiemet turi būti mūsų metai, bet nežinau, vėl Madridos pusfinalį, vėl neįveikiam ir nežinau, tas pats kartojas ir sunku kažką pakomentuoti. Ar užteko lietuvių palaikymo vakarą? Manau, užteko. Aišku, čia priklauso, kaip rungtynių ta jėga visą pasikartotų, bet tikrai manau, kad Madrido fanai buvo mažiau girdimi, kai Barsos ir lietuvių fanai susijungė. Tai tikrai smagu, kad jų tiek susirinko. Aišku, nesmagu, kad nepavyko į finalą išeit, bet bent tiek yra, kuo pasidžiaugti, kad lietuviai atėjo, palaikė ir smagu dėl to. Mačiau, kad Vyslas Būrys artimųjų buvo susirinkęs, kiek jos išdaizino tą situaciją. Bendravau, bet aišku, aš toks esu, kur po tokių rungtynių ir žino artimieji, kad aš nelabai toks bendraujantis, biški reikia to mintim susidėlioti ir jo, po tos situacijos nieko naktį atsinčiau, kad jau sutvarkyti dantis, tai ramu, bet iš pradžių buvo išsigandę, aišku. Ir aš pats buvau išsigandęs, šiaip aš net nežinau, kas manęs... Tai akis kas manęs stebino, po minutės į Rokas į juokį. Jo, bet šiaip, nu, pas mane visą laiką kažkaip ta šypsena yra, bet kažkaip buvau išsigandęs vien dėl to, nes net nežinau, kas su tais dantim būtų. Nėra man buvę, kad aš nei kažkokių muštinių gyvenime turėjęs, nei kažkokio tai kontakto didelio gavęs ir vat pirmą kartą vat taip gavęs ir abu du dantis pabėgo priekiniai, tai... Tai ir man pačiam baisu buvo, ir aišku, šeimai buvo baisu, bet labai gerai, kad taip viskas susitvarkė. Dabar reikia žiūrėti toliau, kaip tie dantys laikys. Kaip ten atsitiko, užfiksavai, iš kur vai? Aš manau, kad susipynė kojas labiau, bet kaip pažiūrėjau, bandžiau atlikti perdavimą ir tada su rankom negalėjau pasiremti ir taip gavos, bet šiaip sakau, nepratęs ant grindų kris, nes aš pats šiaip toks, nežinau, nelabai krentintis ant kamulio, tai... Tai toks gavas dvigubai daugiau negu mėlynė ar kažkas tokio. C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.